Sveiki sulaukę šventų Velykų, mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus prisikėlimo švenčių. Ar žinojote, kad kiekvienas sekmadienis vadinasi Mažosios Velykos, bet vieną kartą metuose švenčiame tas didžiasias Velykas, kurios būtent yra ta diena ir ta valanda, kaip mes ypatingų būdų apmastome mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kančios, mirties ir prisikėlimo paslaptis. Hartfordo Jungtinėse Amerikos valstijose katalikų arkivyskupas Džonas Velonas, kuris mirė 91 metais, tai jau būtų 30 gal kokie 5 metai po jo mirties, mirė vėžio operacijos metu netikėtai. Vienoje iš paskutinių savo Velykų žinučių užrašė šiuos labai asmeniškus žodžius. Dabar esu vėžio sužeistų žmonių asociacijos narys. Šios asociacijos simbolis yra Feniksas, Egipto mitologijos paukštis. Graikų poetas Heziodas, gyvenęs 8 šimtmečius prieš Jėzaus gimimą, savo poezijoje rašė apie šį legendinį paukštį. Kai paukštis jausdavo, kad artėja mirtis, jis nuskrisdavo į Finikiją, sukurdavo lizdą iš aromatingos medienos ir padegdavo. Kai paukštį prarydavo liepsnos, iš pelenų išdygdavo naujas Feniksas. Taigi Feniksas simbolizuoja nemirtingumą, prisikėlimą ir gyvenimą po mirties. Jis puikiai apibendrina Velykų žinią. Jėzus paaukojo savo gyvybę ir 3 dieną iš kapo buvo prikeltas. Iš mirties pelenų kyla naujas gyvenimas. Šiandien švenčiame Kristaus pergalę prieš kapą, amžino gyvenimo dovaną visiems, kurie tiki Jėzumi. Štai kodėl Feniksas buvo vienas iš ankstyviausių prisikėlusio Kristaus simbolių. Feniksas taip pat simbolizuoja mūsų kasdienį prisikėlimą naujam gyvenimui. Kiekvieną dieną, kaip ir Feniksas, mes kylame iš nuodėmės ir kalties pelenų ir esame atgaivinami bei atnaujinami mūsų gyvojo Viešpaties ir Gelbėtojo su jo atleidimu ir patikinimu, kad jis vis dar mus myli ir toliau suteiks mums reikiamos stiprybės. Aš manau, daugelis iš jūsų esate pastebėję Fenikso simbolius bažnyčiose, o ypač katedrose. Dažniausiai mes jį atkreipiame į tą paukštį ir jisai mums atrodo kaip toksai labai plėšrus paukštis. Kai neįsižiūrime labai įdėmiai, tai atrodo, koks čia toksai plėšrūnas ir ką jis čia veikia bažnyčioje. Toksai kaip erelis, kaip labai pavojingas paukštis. Taigi dažniausiai jis yra vaizduojamas ant sakyklų, jo yra pavaizdavimas išpuoštas. Arba neretai yra, kai sakykla yra šalia altoriaus, yra tokia kaip pultas sakykla ir priekyje yra būtent tas Feniksas toksai iškėlęs aukštai savo tos sparnus, o už jo nugaros būna padėtos dažniausiai Evangelijų ir Švento rašto knygos ir nuo ten žmonės skaito Dievo žodį. Taigi tai nėra plėšrus paukštis, kuris atrodytų iš toli žvelgiant į jį, o tai yra paukštis tas, kuris nors nebuvo nė karto paminėtas šventajame rašte jisai, bet nuo pirmų amžių krikščionys šį simbolį dažnai vaizdavo ant savo kapų ir kuris simbolis reiškia, kad su šiuo gyvenimu niekas nesibaigia, yra amžinybė. Ir tą amžinybę mes, tikintis Dievą, patikime tik į jo rankas. O ką kalba šventas raštas apie prisikėlimą, mes dažnai galbūt susimąstome, nes mūsų autoritetas, kodėl mes tikime Jėzaus kančia, mirtimi ir prisikėlimu, yra apaštalai.
įdomus dalykas. Apaštalai iki pat jo prisikėlimo nesuprato, ką Jėzus 3 metus su jais kalbėjo ir apie ką kalbėjo. Nes kai jis mirė ant kryžiaus, visiems buvo akivaizdu. Čia yra jau galas, čia yra jau mokytojo pabaiga. Jau mirtis visko užvaldė ir jie pradėjo skirstytis. Ir vėliau Velykų laikotarpyje mes skaitysime tas nuostabias istorijas, kaip apaštalai nusivylę keliauja Emauso keliu, keliauja kitomis kryptimis, visi išsisklaidę. Bet jau Velykų naktį mes skaitome tą istoriją, kur Marija Magdalena ryte ateina pas kapą, tiesiog jį apžiūrėti, aptvarkyti ir randa tuščią kapą. Ir štai čia nuo tuščio kapo prasideda krikščionybė, prasideda tikėjimas ir prasideda gyvenimas su Jėzumi Kristumi. Mokiniams, jo apaštalams, kurie vėliau paaukos savo gyvenimus kančia ir mirtimi nedvejodami, nes jie žinos, kad jų dieviškasis mokytojas jų laukia, jis yra su jais. Kalbant iš Švento rašto, kas yra labai svarbu, kurios mintis yra užrašytos jau neužilgo. Taigi skaitome. Apaštalas Paulius 1 laiške Korintiečiams. O jei Kristus nebuvo prikeltas, tai tuščias mūsų skelbimas ir tuščias jų tikėjimas. Vėliau laiške Romiečiams jis rašo: jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Na ir žinoma, evangelistas Jonas, jo šie žodžiai, kuriuos Jėzus pasakė Mortai, kaip esu nekartą sakęs, nekartą buvo, kai kryžius Lietuva statė šalikelėse, šventoriuose ir Kryžių kalne, prie savo namų, prie gryčių, visuomet įdėdavo to žodžius į kryžių, kad prie žmogus pagarbinės kryžių susimastytų perskaitę šias eiles. Jėzus jai tarė: aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Ir kiekvienas, kuris gyvena ir tiki mane, nemirs per amžius. Ir čia Jėzus dar klausia Mortos: ar tai tiki? Jėzus čia klausia ne tik Mortos, bet visų laikų bažnyčios: ar tu tiki amžinuoju gyvenimu? Mielas brolis, sesė, aš tikiu amžinuoju gyvenimu, tikiu, kad tu tiki ir tu. Ir čia yra didžiausia mūsų paguoda šio gyvenimo kelionėje, kuri dažnai yra dulkėta, duobėta, dažnai kartais atrodo prieiname kelią, kuris yra kaip akligatvis, bet iš tiesų su Jėzumi nėra jokių akligatvių mūsų kelionėje. Su Jėzumi visi keliai mus išveda prie Dievo ir prie amžinojo gyvenimo. Na, o pabaigai noriu su jumis pasidalinti su keliomis tokiomis nuotaikingomis istorijomis. Viena iš jų istorijų yra tokia, kad, čia anekdotas aišku, kad, sako, pagalvokime, galbūt kai kas priekaištavo, kai kas priekaištavo Juozapui iš Arimatėjos tai, kad jisai atidavė savo kapą palaidoti Jėzui. Kad, sako, kapas buvo taip gražiai paruoštas, nes jisai tą kapą buvo pasiruošęs savo. Kaip žinote, visais laikais yra žmonių, kurie nusiperka kapinėse plotą, ten pasistato paminklą, kad paskiau tais rūpesčiais neapkrauti savo vaikų ir palikonių. Taigi taip pat ir Juozapas buvo savo pasidirbinęs kapą oloje, ten jį išsiskaptavęs, viskas buvo rankų darbo atlikta, tai buvo brangu. Ir sako, kam tu visą tai dabar atidavėjai svetimam? Nors jie buvo draugai, nebuvo svetimi. Ir sako, galbūt Juozapas taip šmaikščiai atsakė tam kritikui šalia esančiam: kodėlgi ne, jeigu jam to kapo reikia tik savaitgaliui.
Na ir žinote, yra kitas toksai dar įvykis čia kovo viduryje, kaip žinote, šį pasaulį paliko labai garsus Holivudo aktorius Chuck Norris. Jis buvo labai tokių tvirtų pažiūrų, buvo labai tikintis, religingas žmogus ir jisai, kai buvo 2008 metų rinkimų kampanija, buvo toksai Mike Huckabee, jo geras draugas, bičiulis, kuris norėjo būti prezidentu, jisai jį palaikė. Tai čia yra toksai tikras anekdotas apie tą Mike Huckabee. Tų metų prezidento kandidatas Mike Huckabee kartą buvo paklaustas, ar jis tiki prisikėlimu. Žinoma, tikiu, atsakė Huckabee. Mirusieji balsuoja kiekvienuose rinkimuose, kuriuos rengiame Arkanzase. Taigi prisikėlimas mums yra labai realus. Mėly broliai seserys, tikintieji, linkiu jums palaimintų šventų Velykų, būkite sveiki ir džiugus, nes viešpats Jėzus prisikėlė iš tiesų. Aleliuja, aleliuja.